visiškai nauja, subtili ir elitinė verslo klasės premjera. Draugų paliktas mirtinai sušalti, sunkiai sužeistas ir merdintis, jis įveiks 300 km, kad atkeršytų. Leonardas DiCaprio ir Tomas Hardy 4 auksiniams gaubliams nominuotame filme Hugh Glasso legenda. Iš ankstinė verslo klasės premjera Forum Cinemas kino teatruose tik sausio 26 dieną. Kokybiškam laisvalaikiui verslo klasės premjera. Visa informacija forumcinemas.lt.